manęs yra ir finansiškai atėmė pinigų heiteriai ir bandė pakenkti ir mano vestuvių dieną. Kai jeigu manęs nebepersekėtų, nebekopijuotų, manęs tekste žiūrėtų, tada gal galėčiau daryti kažką, žinai, išvadas. Velniop tie šimtai tūkstančių sekėjų, bet nu jau čia yra paskutinis lašas. Jeigu ta diena tokia ateis, aš tą ir padarysiu. Labai daug melagingos reklamos yra. Pavyzdžiui, sako, kad gamina Prancūzijoje, iš tikrųjų gamina Baltupuose. Mokėjimas kitam influenceriui, kad su tam leistų laiką. Gaunasi influencerio eskortas, realiai. Jūs tiesiog dienom augot. Mes per savaitę užaugom taip, kad mes išnuomavom sandėlį 100 kvadratų. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Aš beskaitydamas ir besiruošdamas laidai, supratau, kad tu esi žiauriai stipri moteris. Ir stipri moteris tuo, aš net komplimentą iš karto noriu tau pasakyti. Labai ačiū. Jog esi stipri moteris iš esmės dėl to, kad kuri verslą, turi trinukus, jau tai atrodo sudėtinga. Dar prie viso to, tu visą dieną praleidi social media, kurioje transliuoja daug reklamos savo verslui, transliuoja savo gyvenimą, nors suprantu, kad tai yra to dalis. Ir viso tame paveikslė tu dar sulauki, aišku, į tai daug tokio negatyvo, nes apie tai tu labai daug kur kalbi. Ane? Tavo straipsnius, kuriuos aš skaičiau, kokie paskutiniai porą metų yra iš esmės apie tai. Toks jausmas, kad tave kažkaip tai užsipuolė žmonės. Ir man šiaip įdomu, kaip tu jautiesi, būdama tokia stipri moteris? Tai žinai, aš to pasakysiu šitą dalyką. Kartais žmonės turi tokį dalyką nuo pat tikriausiai mažų dienų, kad jie tokie neliečiami. Nu, kad ir ką jie padarytų, kažkaip visi labai taip, žinai, slau. Nu, ėjo, praėjo dar kažkas. Aš nuo vaikystės šitą dalyką turiu, kad aš niekada nebuvau ta tyli, niekada nebuvau rami, niekada nebuvau ta, kuriai, nežinau, ten visą laiką viskas tiktų, aš niekada nebijojau pasisakyti. Nuo pat mokyklos, nuo pat darželio laiko atsimenu, mokyklos, aš visus tos įvykius labai atsimenu. Ir dažnai man tekdavo kentėti dėl tų dalykų. Nu, dabar prasme, kad dėl savo kažkokio tai norėjimo pasisakyti, norėjimo tiesos, aš labai tokia teisi esu. Labai va tokia, kad jeigu, nežinau, ten atsimenu mokykloje mūsų nevesdavo valgyti mūsų pradinių klasių mokytojų, aš va priejau prie direktoriaus, būdama trečioj klasė ir paklausiau, kodėl mes neiname valgyti. Nes man atrodė, kad nu, kodėl kitos trys klasės einam, mes neinam. Ir tos mokytos vos neišmetė iš darbo. Ir nuo tos dienos man kenkė ir visa klasė prieš mane nuteikė, darė didžiausius susikilimus prieš mane. Dabar aš pati savo, nu kaip ne tik, kad prisidirbdavau, bet aš per savo netilėjimą gaudavus labai ryški. Bet ar tai yra blogai, aš nemanau, dėl to, kad man tai gyvenime tikrai labai labai gelbėjo. Labai daug kartų, labai rimtose gyvenimo situacijose. Bet žinai, gal čia dar yra ta pusė, kai visi eina su banda ir vadovaujasi populiaria nuomonė, kuri yra tokia, žinai, teisinga, kabutėse. Ir tarkim, tu esi ta, kuri yra už tiesą. Ir va, tu viena pasakei, o tu kodėl mes nevalgom? 29 eina su ta tiesa, kad nu, nevalgom, tai nevalgom kitiem, o mum ne. Žinai, o tu viena ta, tai gal šitokia kaina už tiesą? Jo, bet va, tam ir yra esmė, kad aš gal galiu ten, tarkime, nepasisakyti dar tam tikrų dalykų, nes, pavyzdžiui, tavo va, straipsnė, apie kurios tu šneki. Tai jie nėra visi kažkokie užsakyti, žinai, kaip ten persidažiau plaukus arba pasikirpau 2 cm. Pasigauna patys žurnalistai turbūt. Ta prasme, aš taip pasakysiu, aš tai dar su vyru ir juokiausi, kad man labai dažnai dabar skambina ir prašo, taip, va, nu, noriu parašyti straipsnį, bet tam, tarkime, aš parašau postą Instagram'e ir man nori straipsnį rašyti. Man užtrunka 10 minučių tam, kad sukurti kažkokį tekstą, nes tai yra mano galvoje, aš dažnai kai keliauju, kai skrendu, kai važiuoju, man labai daug minčių, vakare aš būna naktį, tiesiog į nautus užsirašau. Taip kaip aš jaučiuos panašiai ir, pavyzdžiui, tada atsigula, tu, žinai, kaip, nu, blogas tampa, žinai, kur tu atsigula tavo tekstas, bet dažniausiai žurnalistam labai patinka jį, nu, atspausdinti, žinai, tai klikai. Dažnai būna, kad parašau, man skambina ir sakau, aš nenoriu, kad apie mane tai rašytum, bet, žinai, o kodėl? Nes man tai yra kvaila. Nu, man nepatinka, kad dabar kiekvieną mano pirstelimą aprašinėtų. Man tai nėra prasminga. Bet tai, žinai, su tais straipsniais, kad ir kurai sutikai, ir ten buvo apie tavo išgyvenimus, apie vagystės, apie dar kažką, tai yra toks atoveiksmis. Tai yra pikti komentarai iš tų žmonių. Niekada neskaitau. O bet kaip tu psichologiškai susitvarkai, jog tu nepalūšti ir toliau darai tai, ką darai. Nes supranti, tu turi
krūva sekėjų, krūva žmonių aptarinėja komentaruose, Discord'e, visur. Labai yra sunku psichologiškai atsilaikyti. Koks yra tavo ginklas? Iš pat pradžių tu nežinai, kur tu lendi, tada tu su to susipažįsti, tada tu ta kažkaip reaguoji tuos dalykus. O kaip prisimeni, kaip reaguodavai ir kaip skiriasi reakcija dabar? Aš niekada nesu verkus, kažką, man tai labai daug streso reikalavo, nes aš manęs yra ir finansiškai atėmė pinigų, žinai, visi tie vat, heiteriai. Ir visaip kitaip, ir bandė pakenkti, ir mano vestuvių dieną, ir, nu, ta prasme, daug visokų, žinai, dalykų. Bet visą tai kažkaip, žinai, aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu va tą šalia vyrą, kuris, nu, padeda išgyventus visus dalykus, jisai sako, koks skirtumas ten taip ir ten, naip, žinai, ir taip toliau. Tai aš kažkaip, nežinau, dabar yra vienintelė tema, čia atskleisiu kozerį, turbūt likusi, tai yra mano vaikai. Jeigu tai liečia mano vaikus, aš be proto pykstu. Nu, dabar, žinai, aš tikrai susinervinu. Tai dabar irgi paims ir kapos toliau. Bet, nu, vat, kaip ir Herkus, ne, susikūrė akauntą. Taigi jos ką darė visą savaitę? Bandė reportinti anketą, kad uždarytų vaiko anketą. Nes kas čia dabar, žinai, o kad čia yra vaiko noras. O tave šiek tiek neglumina tas toks persiekėjimas. Na, kur žinai... Blemu, bet tarsime, aš tada taip dabar... viską gerai darau. kad iš tiesų 7 metus mane persiekė, jeigu manęs nebepersiekėtų, nebekopijuotų. Niekas nebesektų ir nebeauktų sekėjai. Ir niekam aš toliau būčiau neįdomi, nes niekas nežiūrėtų. Tada gal galėčiau daryti kažką, žinai, išvadas. Kažką reikėtų gal išsiskirti su to vyru. Gal su kažkui, žinai, nu, kažką, tipo, žinai, specialiai. Jo, nu, nes taip yra. Nu, tai yra normalu, kad nu, žmonėm gyvidomu trūsikai. Nu, tai ir ką. O buvo koks nors įvykis, kuris vis dėlto privertė tave susimastyti ir pasakyti savo, blamba, gal čia yra ta riba, kai jau reiktų iš viso trinti lauk socialinius tinklus ir nustoti šitą visą influencerės darbą. Velniop tie 100 000 sekėjų, bet nu, jau čia yra paskutinis lašas. Nebuvo dar nu, taip atsitikę. Būtų, jeigu ta diena tokia ateis, aš tą ir padarysiu. Man negali, nu, pasakai, kažkaip tai aš nedainu iki to, nes aš, jeigu matau, kad man linksta link to, kad ten dabar dar kažką, nežinau, išvažiuoju į Balį 2 savaitę. Nu, ai, prasme, tu pabėgė, ne, šiek tiek. Aš noriu nekeliu. Aš noriu, aš, ta prasme, aš taip, tai visiškai... Bet taip netrodo, noriu nekeliu. Aš šiandien, žinot, šiandien įsijungiau tavo Instagramą, tu ten langelių. Ne, bet žiūrėk, Instagramą, ne, aš nuo sekmadienio vakaro nieko nekėliau. Aha. Vakar visą dieną nieko nekėliau, buvau su šunim, su šeima, rugsėjo 1-oji, absoliutiškai nieko nekėliau, visą parą. Ir vakare sakau vyrui, vrema, ką aš savaitę sukelsiu rugsėjo 1-ąją. Nu, tipo, nesąmonė, vis tiek tu daliniesi savo gyvenimą. Aš vakar vienu metu, aš labai pasikeitė mano šitas dalykas. Aš anksčiau, kai gyvendavau to Instagramo gyvenimą ir apskritai, kai tu influencinė, tai tu keli kiekvieną dieną online viską. Mm-hmm. Nu, tipo, va dabar va, atsitiko ir dabar keli. Aš absoliutiškai to nevedru, pasme dažniausiai istorijai paporos būna įdėdami. Ai, tai reiškia, tu viską fotkini į telefoną, į atmintį, aš nieko ir tada atsisėdi ir sukeli viską. Nebent aš jau pas tave, aš pasifilmavau, bet šiaip pasme viskas yra keliama realiai paporos kartus po 2. Supratau. Nes man taip yra paprasčiau, man taip lengviau, aš tavęs pradėjau nebeversti to daryti nuolatos. O kodėl tu taip nusprendėjai daryti? Man taip lengviau, aš taip nepervargstu, nes aš jeigu nuolatos tą darau, man tai užima labai daug laiko, aš nespėjau gyventi savo gyvenimo. Man aš pafilmuoju vaikus, kaip vaikas kažką daro, arba tarkime, kaip mes kažkur kažką veikiame karuselėm, važinėjom ir ten, nežinau, vidurį dienos, kai jie užmiks, aš sukelsiu, nes man yra svarbesnis laikas su jais, o ne tuo metu, kad vaikai pabūkit, aš dabar sukelsiu storiją. Nu, ta prasme, nesąmonė. Aš nebevogiu laiko nei iš savęs, nei iš savo vaiko, aš darau tą kaip darbą, tada, kada man reikia, žinai. Nu, yra darbo kažkokia, tai turi būti vieta, o ne nuolatos ant to, nes nu, tu išpratėsi. Susipažinkite su Car Spot. Mažas komisas ir didelis dėmesys klientui. Mažiausias komisas rinkoje. Mokamas tik pardavus automobilį ir jums nereikės rūpintis jokiais papildomais kaštais. Pagrindinis klientas yra automobilio savininkas, o ne pirkėjas. Tikslas yra siekiamybė suteikti maksimaliai geriausią aptarnavimą, saugumo jausmą ir žinoma maksimalias rinkos kainas už jūsų turtą. Papildoma garantija automobiliui. Didžiausia pridedamoji vertė klientams. Automobilis bus apsaugotas net ir po pardavimo. Komanda turi ilgą metę patirtį dirbant su automobiliais ir puikiai moka užsienio kalbas. Deklaruoja visus pirkimo pardavimo sandorius. Autohouse rūpinasi visais dokumentais ir leasingo sutvarkymu bei draudimu. Ir pamirškite apie automobilio siuntimą į Vokietijos aikšteles. Viską atlieka nuotoliniu būdu, taupydami jūsų laiką ir pinigus. Dabar daug žmonių
žmonių patys moka pinigus autopliusui ir dažnai pardavinėja automobilį be reikiamos kompetencijos. Tai gali sukelti įvairių problemų ir papildomų rūpesčių. Pasirinkite modernę ir profesionalią įmonę kaip CarSpot ir palikite visus rūpesčius jiems. Apsilankykite Autohause Mokyklos gatvė 23 Avižieniuose arba susisiekite telefonu +370 612 400 44. Daugiau informacijos rasite paspaudę nuorodą po šio video aprašyme ir aišku, pasinaudokite CarSpot paslaugomis jau šiandien ir įsitikinkite patys, kodėl jie yra geriausi. O tai kaip su tais, su tais blokavimais? Atblokavai jau tos ten... Paul Demiko ten ir kitus jau... Nu, bet man toksai buvo, supranti, nu... Nu, ta prasme, tu sukies tam pačiam katile. O jeigu mes pakryptume šiek tiek kritiką kitą linkmę? Vat, žinai, būna žmonės, sako, nu, kritika, fu, ten jie tokie, anokie, bet kartais gi būna ir teisybės. Žinai, būna, parašo ir tipo, taip pasižiūri, plembu, gal tiesos yra. Buvo tokia, kad kokia nors tokia kritika, kur buvo nemaloni, bet padarė ar davė naudos tau. Ir tu iš to padarėjai išvadas ir kažką pakeitėjai. Nu, galvoju čia dabar tokį, tai galbūt vat, kartais būna atkreipi dėmesį, kas nors, tai nežinau, gal kada nors, kai vaikai buvo maži, ten koks nors vaiko viena ranka buvo išlindus iš ten autobibilinės kėdutės, ten, nu, tipo, pažiūrėjau, ten viena ranka, mes labai atsargiai žiūrim šitą dalyką, ir kažkada taip atsitiko, kad nepastebėjau, gal nufilmau, parodžiau, ir, nu, ten, žinai, replikos čia vaikų teisėm paskus, kad vaiko neprisega, bet nuo to karto tiesiog visą laiką, nu, tu, nu labiau atkreipi dėmesį, nu, šitokia, žinai, smulkmena yra. Bet kad kažkas labai stipriai įtakotų mano gyvenimą, aš manau, kad ne. Ir aš, pavyzdžiui, gal dar tai šito dalyko, tarkime, mano reakcijos į kažką, tai jos yra kaip ir toks, vat, pavyzdžiui, mano vyras, jis labai taip reaguoja taip šaltai, bet bet jis gal kažkus tai veiksmus gal gali padaryti dar kažką, aš tokia esu, kad gal aš viduj labiau užginu, taip, aš sakau, kad ten, žinai, nerūpi dar kažką, vis tiek, tu kažką pamatai, tu kažką perskaitai, nu, kad ir kaip ant tave bandai, nu, užblokuoti, pavyzdžiui, laivą darai, ne, nu, per laivą, tai tu nežinai, kas tau parašys, žinai, ir paskutinė, aš labai retai laivus darau, aš čia per, nežinau, per metus vieną arba du kartus padarau, ir aš čia buvau, kadangi kelioniai, turėjau tam laiko, ir padariau, ir ten, žinai, buvo pora blogų tų komentarų, nu, tai aš irgi užblokau to žmonės, nes jie atėjo manęs apvemti mano namus, žinai, tai toksai... Tu kaip Užkalnis kažkada yra sakęs, kad jeigu man rašo ant sienos blogą komentarą, aš blokuoju, nes aš savo sienoje nenoriu turėti žmonių, kurie blogai kažką... Bet labai teisingai, aš manau, dabar pasinau, kodėl ne? Tai kaip tu valdai savo asmeninį ir socialinį gyvenimą, nes iš to, ką, žinai, kiek tu to gyvenimo iš tikrųjų rodai ir kiek tu daug visko nutyli. Procentalį. Žinai, kaip pasakysiu, yra tam tikri dalykai, kurie labai daug nutyliu, kas liečia kitus žmonės, tai yra, kad jeigu aš susitinku su draugais, tai praktiškai, nes jis sulaukus tokio komentaro, kad čia vos ne draugų, žinai, neturi. Bet mano draugai tai negyvena socialinį gyvenimą, realiai, taip. Draugų, kurie gyvena socialinį gyvenimą, nu, praktiškai nėra, žinai. Dažnai aš tiesiog, jeigu ir tai susitinku, tai aš ne kiekvieną kartą viską filmuoju ir fotikinu. Gal čia buvo anksčiau, žinai, prieš ten kokius 4-5 metus labiau tą darėjai, va čia rodi kažką, žinai, nes yra tokių, kurie ten nori tą padaryti specialiai, žinai. Bet čia buvo socialinių tinklų storių pradžia, kai visi tą darė. Ir aš tą patį dariau, nu, tai va, visi žinai. Darė. Taip. O man niekada to nebuvo, aš gal tokia labai esu tokia strikt su šitų dalykų, kad man tik. O gal taip visi ir priprato, žinai, dabar ir mato, kad anksčiau rodi, dabar nerodai, tai galvoja kažkas jo, pasikeitė. Jo, nu, kaip žinai, mokėjimas kitam influenceriui, kas tam leisti laiką, nu, tai irgi, žinai, kiti dalykai, čia vėl kita tema. Nu, tai būna? Jo, bet moka šiandien... pinigus, kad praleisiu su bet nesakysiu, kas, tokie, kas tokios, nes nenoriu. Čia, žinai. Tai palauk, čia jau influencerios kortas. Čia iš Rusijos, nu čia iš Rusijos šitą man dažnai atėjus kaip... ir kaip visokios marketologas labai protingos pradeda aiškinti, kaip reikia visi savo socialinius tinklus, tai pradeda bandyti gyvendinti tai, kas Rusijoje, bet čia tai nepaeina, nu dabar žinai, nu žodžiu. Pala, čia gaunas influencerios kortas, realiai. O jeigu kalbėtume be vardų, man vardai neįdomas. Be vardų. Rimtai netgi. Nu, bet man tikrai nebūtų aišku. Nes tai yra nu, būtų aišku. Ką čia labai žinomas žmogus? Jo, nu dabar jis netiesiog. Ima pinigus už tai, kad su juo leidžia laiką. Nu, jisai, kaip pasakyti, jisai jam, nu, visa draugystė buvo paremta tom, kad žinai, nu, jam duoda pinigų tam, kad su juo leistų laiką. Tai bet lygiai taip pat ir iš manęs pirko reklamą apie socialinius tinklus prieš ten 5-6 metus, tam, kad, nu gerai, prieš 5 metus. Tipo, pareklamok mane, kad va, mano bet profilį. Bet čia buvo madinga, taip, profilį pareklamok. Jo, tai čia toks buvo profilis. Dar dabar tokio būna, aš tokio visiškai nepriemu. Aš jeigu dalinuosi kažkom, tai tik tai nemokamai, net nežinant tam žmogui, žinai.
Nes, nu, ta prasme, aš tiesiog suportinu. Bet, sakau, nu, daug tokių... Tu čia man atidarėjai Ameriką. Tikrai nežinojau. Ne. Geras. Atrodo, sukuositume, bet pirmą kartą girdžiu. Nu, matai, ir sakau, aš tiek daug dalykų žinau, kur aš... Galėt dar kokią nors pikantišką paslaptį išduoti apie social media, už ką pinigus ima, ko mes ne... Labai daug melagingos reklamos yra. Ką reiškia melagingos? Nu, pavyzdžiui, sako, kad gamina Prancūzijoje, iš tikrųjų gamina Baltupiuose. Nu, taip, tik tai Le Paris parašo. Aha, bet net ir to nesivargina rašyti. Mm. Bet apie melagingas reklamas, jeigu taip atvirai kalbant. Aš manau, kokie 75% socialinės medijos reklamų yra tiesiog nupirkta tam, kad padaryti reklamą, bet nuo širdaus produkto apžvalgos mažai kas daro. Na, turiu omeny, kad... Žinau, nes pati samdau influencerius ir žinau, taip, tai tiesiog tu sakai, sumokėsiu tiek ir padaro reklamą. Žmogus produkto net nenaudojo, jisai gavo produktą, iš karto nufilmavo reklamą ir pasakė, koks jis geras, pagal skriptą. Tai šita problema egzistuoja daug metų. Jo, bet kai supranti, tau pati įmonė pateikė melagingą informaciją, juk tas, kuris reklamuoja, jisai nežino. A, nu, čia jau kita istorija. Va čia yra taip, blogai. Taip. Čia šita vieta yra, ne influenceris čia kaltas, nes jisai gauna pasakyt, man irgi, aš irgi buvau papuolus ant tenais. Kad, tai va, iš asmeninės patirties kalbės. Jo, nu, tai ta prasme, po to ateina ir man, nu, žodžiu, long story, bet, žinai, arba ten irgi galiu irgi tokį šaut, kad, pavyzdžiui, gerdama šitus smiltelius, aš numečiau svorį ir mano, va čia numečiau, va čia mano pilvas, o iš tikrųjų tai pasidarė riebalų nusirbimą. Nu, fuck it. Nu, žiūri ne apie mane. Aš jeigu nusisirbiau, tai nusisirbiau. Čia užsienį šitie dalykai labai dažnai vyksta. Bet ir Lietuvoje vyksta. Ir Lietuvoje jau vyksta, ne? Tai va, tai wow. Labai daug dalykų sakau ir aš negaliu, ką aš išstosiu prie Instagram ir sakysiu, žinai, va, tai ir ta, nu, taigi ką. Bet gal šitoj vietoj, žinai, vat gal šitoj vietoj apie tai, ką tu kalbi, gal Discordas ir maladėts. Žinai kodėl? Nes jie visus šitus dalykus ten kelia į viešumą, realiai. Tengi visus šitus dalykus kalba. Bet žinai, pavyzdžiui, aš tau papasakosiu vieną dalyką. Aš praeitais metais buvau pastojusi. Aš tuo metu buvau Ispanijoje, tada mes keliavom Brazilijoje, nu ką reiškia keliavom, aš mėnesį guliau lovą ir vėmiau, žinai, mano vaikai keliavo su vyru ir baseinai ir taip toliau, nes man buvo labai blogai ir aš grįžau į Lietuvą. Man tikrai buvo labai blogai, aš ten mėnesį buvau nevalgius, kitos sveikatos problemos labai didžiulės prasidėjo ir buvo taip, kad aš nenorėjau važiuoti į ligoninę, nes aš labai nuojautą turiu. Aš turėjau nuojautą, kad jeigu aš nuvažiuosiu į ligoninę, tai būtinai, va, supranti, nutekės kažkur. Nu, nes ligoninė, nu ten yra pilna, žinai, visokių žmonių, jų labai daug, žinai, ir taip toliau. Ir aš tada važinėjau savaitį privačią, leidausi lašelinės ryte ir tiesiog vairuodavau namo ir toliau gulėdavau, vemdavau, žinai. Bet paskutinį kartą susilašinau ir supratau, kad nu, nebegaliu, nu kiek aš taip gaudinėsiu, žinai. Nu man labai blogai, aš vos vairavau iki namų, problioviau, skambinu savo daktarį ir sakau, nes jis dirba Santariškėse, aš sakau, žiūrėk, sakau, nu aš atvažiuoju. Nes sakau, man tikrai jau yra riba ir jis sako, man aš tau sakau, prieš savaitę atvažiuoju. Nu bet sakau, aš nenorėjau. Ir aš nuvažiavau, žodžiu, baigęs, kad tiesiog mane patikrino, pasirodo, mano vaikas buvo visiškai apsigimęs, turėjo milijoną ligų, jis būtų tiesiog arba mano pilve miręs, arba aš būčiau pagimdžius negyvą vaiką, nu, žodžiu, baisus dalykai. Man padarė išvalymą ir nieko aš pati nu, nesidalinau, nu, tai normalu, kad nei kad aš neščiau ten beveik trečią mėnesį, nei dar kažkas. Ir aš tada taip praėjo koks menuo ir atkasė Discordas, tavars ne, žodis į žodį tai, kas man buvo padaryta. Ir aš pas savo daktarę nuėjau ir sakau, žiūrėkit, sakau. Na, prasme, yra taip, žinai. Jinai šokia buvo, jinai šis apie tokius dalykus ten neįsupranta, nei, žinai, iš toli žmogus nuo to, jinai yra, nu, tarsi, docent ir visa kita. Sako, bet Simona, čia yra moksliniais terminais parašyta. Nes aš turėjau skrinšotą, man atsiuntė, žinai, kad šneka apie tai, kad tu tą pastarėjai, aš iš vis net nieko apie tai nepasakau. Ir tu galvoji, nu, pamanau. Nu kaip sunku, kai tu net supranti, nuvažiavus į valstybinę ligoninę. Kaip tu tada tikrai jauteisi? Va tada buvo labai šlykštų. Bet tada aš ir nusprendžiau, žinai, per Instagramą, aš nieko nenorėjau pasakoti. Aš gau net niekada ir nepasakosiu šito dalyko. Bet tuo metu aš pagalvojau, nu, o kodėl aš dabar turiu, žinai, irgi. Aš tada viską rėjau per tą prizmę, kad, nu, plemba, aš nuvažiavau ligoninę, kad man suteiktų pagalbos. Man padaro išvalymą, mano šeimai buvo labai sunku ir man busme buvo labai sunkus etapas. O kažkas sugalvojo nutekinti kaip labai tokį, žinai, nu, tipo, va, plėtas, nu, kažkam ten bairis. Nu, tipo, bairis. Bet realiai tas žmogus, o žinai, kaip yra, kad kas žiūri tavo ligos istoriją, tai viskas matos, kiekvienas prisijungimas, koks daktaras ar ten daktarė žiūrėjo, nu tai mano daktarė matė, kita daktarė matė, nu ir sesutės, nu tai žinai. Ok, ir tada kaip viskas to, kuo tai nieko, baigėsi? Nieko, nu tai aš parašiau Santariškės, paprašiau suteikti duomenis, tada man jie parašė, kad man turi teisininkas kreiptis su ten, nu žodžiu, ten, tam, kad tu sužinotum, kas žiūrėjo tavo ligos istoriją, tu turi supranti advokatą samdytis. Ai, nu galvoju, tiek to, nu kada leisiu pinigus, tol to, kas žinai, kas iš to.
kitą žmogų iš darbų išmestų, nu ir ką. Ai, nu, okay, labai taip, nemalonė situacija. Nu žiauriai, žinai, tai va tokios situacijos, va, kaip tu vat klausi manęs, va, kaip tu jautiesi, taršiai, va tokios situacijos yra labai nemalonios. Kai tai liečia sveikatą, vaikus, tavo šeimą, žinai, kiek kartų mano vyrui yra visokie dalykai rašyti, bandyta, žinai, išskirti ir visą kitą, ir visko buvo. Aš tai, žinai, turbūt visą laiką galvoju, kad visur yra žmonės, visur dalyvauja žmonės. Ir tenai irgi yra žmonių, kurie yra, na, savotiškai ir protingi, ir turbūt įdomus, ir gal daug pasiekia. Žinau, kas yra baisiausia, kad yra ir mano artimos aplinkos žmonių, žinau, kad, sorry, kad pertraukiau, bet yra artimos aplinkos žmonių, su kuriais būdau vienoje kompanijoje, ir aš per kitur sužinau, kad jie ten sėdė. Taip, taip, taip. Ir... Ir tu žinai, tu net ne savo skaitai, bet kitų skaitai, ir ten tiesiog įsiurbė tą informaciją, nes tenai realiai dalinasi įvykiais. Bet tenai nėra tik apie influencerius, tenai yra apie Lietuvos eskortą, apie politikus, apie sportą, apie viską ten yra. Žinai, ten absoliučiai viso gyvenimo pletkai vienoje vietoje ir tiesiog ten labai įtraukia tave dėl to, kad tos informacijos tiek daug ir atrodo iš pirmų lūpų informacija. Ir dėl to visi žmonės labai įsitraukia ir ten labai pradeda sėdėti. Žurnalistai rašo. Žinai, kad žurnalistai rašo straipsnius iš Discordo. Taip. Tai aišku, taigi tenai ten super šaltinis. Tengi viskas, tu supranti, tenai šaltinis, kuriame viskas vyksta čia ir dabar. Tai nėra kažkada, o vat, tu dabar idėjai kažką, tai dabar tave pamatė, nufotkino, jau yra Discord'e. Tai dėl to ten viskas labai greit vyksta. Žinai, bet aš galvoju, aš irgi nenoriu per daug laiko skirti visai šūdų lavinai, bet iš esmės galiu pasakyti, kad yra ir gerų dalykų tame. Tiesiog. Nu, ta prasme, kad yra ir gerų dalykų, ir man asmeniškai, kaip žmogui, tipo, vat, kaip sakai, ten, žinai, ten dėti, nedėti, kiek čia filmo, čia kažką, realiai tai dažnai kažką dedant, kad ir kaip tu savi nuteikinės, ir aš čia galėčiau knisti protą, kad aš niekada apie tai negalvoju, nesusimastau, vis tiek tu kažką tai dedant pagalvoji, pavyzdžiui, filmuoji, nu, ten, tarkime, koks nors, ten, žinau, mano vaikai, tarkime, yra 7 metų, žinai, tarkime, nu, aš niekada gyvenime jų nenufilmuosiu, tarkime, be viršinės dalies, nu, gerai, mergaitės neturi dar krūtinės, bet negali to daryti, žinai, lygiai taip pat ir berniuką, žinai, stengiuosi tik tai su maikė, jeigu tik filmuoju, prašau maikė užsidėti, žinai, ir jis jie patys jau tą žino, ten, žinai, aš būna, pradedu filmuoti, mamu, dėsi Instagramas, ku, nežinau dar, aš gal sudėsiu maikė, žinai, nu, dabar jie patys supranta ir žino, kaip gali būti, kaip negali būti, žinai, ką reikia slėpti, ko nereikia. Ir, nu jo, ir va tas yra dalykas, kad tu vis tiek susimastai, nes jie tokį filtrą, žinai, uždeda. O kokia yra Simona namuose ir Simona socialinėse tinkluose? Ar tai yra tavo vaidyba šiek tiek, kai tu jungi kamerą? Ne, ir visiškai esi... ne. Žinai, dėl to aš tavo sakysiu klausimą. Esi tokia pati identiškai, kokia kas kamera. Kas mane pažįsta, man sako, kad aš fainesnė realiai. Ne, dažniausiai sako... sutinka, sako, blemba, tu mažesnė, kudesnė, netrodai tokia didelė ir stora. Ir labai aš esu apskritai organiškas ir labai žmogiškas žmogus, ta prasme, kad aš niekada gerime nesu nei pasikėlęs, aš su visais pavendrausiu, pakalbėsiu, apsikabinsiu, nusifotkinsiu ir man toksai labai, nu, aš labai paprasta, bet aš nebandau kažkom apsimesti. That's why aš neturiu daug influencerių kažkokių tai draugų, nes dauguma jų apsimetinėja. Nu, man labai nepatinka tas dalykas ir aš nieko net nesakiu, su kuriais esu nustojus bendrauti, nes man labai nepatiko, kai pradeda per socialinius tinklus kalbėti apie tai, kad, nu, ten, tarkim, pradėjo valgyti tik tai žolę, žinai, ten tik meditacijos, panašiai sustinkia, geria vyną, viską valgo, žinai, ir taip turiu, ir tada, palauk. Kažkoks nusimenybės susidvejinimas, žinai, gaunasi. Tada kaip tu gali bendrauti su šituo žmogumi, jo pasitikėti, tikėti, mėgsti kažkokį santykį, ryšį, bendrystę kažkokią turėti ir panašiai, jeigu tas žmogus labai stipriai apsimetinėja. Ir po to, žinai, kaip atrodo, būna, man, nes aš esu tokį gavusi komentarą, kad kažkaip tu čia, jūs čia su visais kažką čia susipykstat. Nu, pas mus labai daug dėl verslo yra dalykų, yra atsitikę, kad su kažkuom nebebendraujam, bet mes taip save apsaugom. Kai kurios draugystės, pavyzdžiui, net neturėjo baigtis, bet jos baigėsi anksčiau, nes aš jau matau, kas bus. Ir aš nebenoriu laiko investuoti tą draugystę. Mes su Mindaugu kartais, žinai, juokiamės, kad mes kažkaip asocialus daromės, nes mes nebendraujam, mes tingim, bet labai gerai, kad tas vaibas sutampa, žinai, nes per visą vasarą su tam tikrai žmonėm nesusitikom, sakau, tu nori, nori, bet tingi, aš irgi tingi, ai, einam ant sofos. Dėl draugų, tai draugų mes ant pirštų neskaičiuojam. Kiek tų draugų reikia? Keli geri draugai ir viskas? Aš turiu vieną geriausią draugę. Nu, kur yra mano pati artimiausia. Kiek metų draugaujat? 15 metų. 15 metų. Aš pasiavo dabar buvau visą savaitę. Niekas apie mane tiek nežino, kiek jinai, net mano vyras. Ir aš žinau, kad jeigu kažkas turėtų pasie prie gerklės su peiliu, jinai vis tiek būtų už mane, vis tiek niekam nieko nepasakytų. Nu, dabar smenu, jinai tikrai yra, mes tiek esam praėjusios ir tai 10 metų gyvena Kretoj. Mes vis tiek sugebam į metus kartą susitikti, bet aš pastoju būtent telefono, į metus kartą susitikti, buvo, kad ir 2 ir 3 metus nesimatėm. Kas yra draugystė?
draugystė, kai tu, nežinau, gali po 10 metų paskambinti ir kalbėti kaip vakar, draugystė, kai tu gali bet ką gyvenime padaryti ir nebijoti pasakyti, nebijoti kritikos, nes aš turiu gerų draugių čia, bet, nu, tamsi, Vilniuje, bet nėra taip, kad visom galėčiau viską pasakyti. Mhm. Tai man tada, nu, tai yra draugė, taip labai gera draugė, bet aš tada geriausiai negaliu pavadinti, nes, nu, man, draugė, bet aš žinau, kad labai daug dalykų negaliu sakyti, nes nesupras. Dar kažką, žinai, o ten, nu, nežinau, bale kas gali būti, žinai. Nesėdi socialiniuose tinkluose pati aktyviai? Ne. O, pavyzdžiui, vat, kaip žmogus, kuris nesėdi ir vat, šalia tu daug visko dedi? Labai tas, palaiko. Labai nori padėti, labai palaiko, aprūvina, supranta ir tikrai nėra tokio, žinai, jinai pati, kai aš atvažiau, tai davai sukuriam kažkokio turinio, davai kažką jokingai padarom, tipo, tau įsidėti, žinai, kažką, nu, labai suportina visuose dalykuose. Tai tikrai aš kažkaip... Nu, vat vėlgi, kažkoks tai laiko leidimas su kitais, nesifilmuoji, nerodai, nes, nu, jie nėra socialiniuose tinkluose ir jie nenori būti, jie turi visokių pareigybių. Girdi kitų privatų gyvenimą. Nu, taip. Ir man lygiai taip pat irgi yra buvo pasakę, kodėl jūs savo sesijų nerodot? Nu, nes mano sesijas nenori būti socialiniuose tinkluose. Turite ir sesijų? Jo, aš turiu dvi sesijas. Aš turiu dvi sesijas, viena yra kem du, kita kem vieni. Nu, jas yra 10-11 metų vyresnės. Ir taip, jeigu mes kažkur tai būnam, kažką aš, nu, pafilmuoju, parodu, nu, bet tai yra jų asmeninis gyvenimas. Jis turi savo vaikus, taip toliau. Jeigu aš pafilmuoju jų vaikus, aš laiką paklausiu, ar galiu nufilmuoti tavo vaiką ir dėti. Visada. Taip. Dėl kiekvieno nuotraukos video yra atsiklausimas. O kaip su psichologe? Gali papasakot savo patirtį ir jausmus lankantis pat psichologą? Šiaip kaip vertini iš viso, ar verto žmonėm eiti? Nes yra daug žmonių, verta kurie labai nukelinėja. Žinai, iš išorės kažkas sako, kad tau reiktų nueiti, jaučia, kad kažkas negerai su žmogum, o pas žmogus to nepripažįsta ir vis, nu kada nors, nu kada nors. Kiek tau tai naudos davė? Ir vat, pavyzdžiui, tiem žmonėm, kurie nukelinėja tą vat įvykį, kiek tu jiems patartum kreiptis, nedelsant? Žinai, kaip aš tau pasakysiu, aš pati labai esu prastas pavyzdys, nes aš taip negražiai pasakysiu, kol nebūna žopo, tai tol ir neinė. Mm-hmm. Kai man buvo žopo, aš tada pradėjau eiti. O kaip tai supratai, kad yra žopa? Ne, aš supratau, dar kas baisiau. Nesupranti, kaip bet yra, kad... Bet reiškia, kas suprato, pasitikėjai tuo, kad reikia nueiti. Nu, tik kai tau psichoterapeutį įvertina ir pasako, tau yra depresija, tau reikia gerti vaistus ir tau yra labai blogai ir tau reikia gulti į kliniką, nu, tai tada tu kažkaip pasitiki kaip ir žmonėm, ne? Nes buvau pas neurologę, man, nu, aš turiu migreną visą gyvenimą ir man labai prastai su jie yra ir aš nuėjau entai kartą, kad man atitaikytų, nu, tipo pasakyti, kaip man čia sekasi su tais vaistais ir man sako... Ir aš taip pasisėdau ir tai man jis sako, aš labai gerai atsimenu tą kartą, aišku, dar tai buvo 3 mėnesiai po mano tėvo mirties, tai vėlgi, aš buvau išgyvenus didžiulį stresą, kas iškelia tos visus dalykus, blogiausius, tai didžiulis stresas patirtas, taip. Ir tada tu biškį užhaidini ir tada tu viskas labai stipriai gali iškilti, nes aš haidinau darbą. Mano tėtis mirė, aš jo rūpinausi, kadangi jisai mirė su manim. Čia buvo per karantiną, ne? Ne, čia buvo prieš 3 metus, ten labai sudėtinga situacija buvo, labai daug buvo streso, man buvo beproto sunku ir iki šiol yra, nu, blogai. Bet aš labai daug dirbu tos klausimus ir va tada viskas ir buvo, kad aš panirau į darbus, kad tiesiog... Nu, pabėgai. Pabėgau, aš tiesiog bėgau nuo savęs, nuo visko, žinai. Ir jau buvo visiškas pikas mano vaistų gerimo ir taip toliau, su medikamentų sėdėjimo, žinai, nuo skausmo vaistų. Ir va tada buvo rugsėjo mėnuo, ir aš tai pas tą daktarį sako, nu, Simona, kaip tavo galvos skausmai, nes man vis bandė tabletas kažkas atitaikyti. Ir aš nebegaliu šnekėti, aš tiesiog bliaunu. Ir tai, nu, taip, tai kas yra, sakau, nu, man yra labai blogai, sakau, tiesiog. Nu, gerai, sako, aš to nebegaliu padėti, tuoj. Skambina psichoterapeutai, kuri šalia dirba, sako, ar tu galėtum priimti labai sunku pacientą, žinai, sako, nes aš, nu, nenoriu jos išleisti. Aš nuėjau ten kažką užpildžiau, pripildžiau ir tada gaunu išrašą, kad man depresija, man reikia gultis į kliniką, man reikia, nu, žodžiu, daug visokių dalykų, nu, tai tada ir prasidėjo aš. O kaip reagavai tą diagnozę, vat, kai tau pasakė, labai kad baisu, tau depresija? Nes, tipo, toks atrodo, žinai, kai ne pats sugalvoju, žinai, kaip žmonės labai pratė, man migrena ir man depresija. Nu, aš ne pati sėdėjau, sugalvojau ant sofos sėdėdama, kad man tai yra. Tiesiog aš spildydama anketą, žinai, kai tu pildai tą visas anketas, daro tas visus testus, nu, tipo, tos depresijos, ir aš tada pildau, ir aš supranti, kai tu perskaitai, žinai, kai būna pas psichoterapeutą, tą užduoda klausimą, tu jį pats atsakai, ir tada suvoki. Eina, savo, nes realiai pas psichoterapeutą, tu vaikštai ne dėl to, kad jis tau išsprendžia prieš problemas, o dėl to, kad tau jis užduoda klausimus ir tu pats savo jos atsakai. Tinkamus klausimus. Jo, ir ta prasme, ir aš taip sėdžiu, suprantu, ir pildau tą anketą vieną, antras, trečias, penktas klausimas, ir aš suprantu, kad mano visi atsakymai žiūri blogi. Mm. Nes aš pati savo tų klausimų neuždavinėjau, nes aš nu, nevaikštau nei pas psichoterapeutus, nei dar kažkas, tiesiog buvau savo tam skausme. Tu net nebuvai pagalvojus apie tos klausimus, kad juos reikia iš visų. Jo, man atrodo, aš tiesiog taip jaučiuosi, žinai, nu mes vis laikas randam savo pasiteisimą. Po kažkada praeis. Jo, tai jo, ir tada tai buvo, žinai, kad pasakė, kad blogai, nu ir tada prasidėjo, žinai, klinika,
tabletės, psichoterapija, taip toliau, aš 2,5 metų geriau tiek antidepresantų, žinai, aš mečiau dabar vat, sausio mėnesį. O kaip dabar vat, nutraukus antidepresantus jautiesi? Geriau ženkliai negu žinai, tada, kai buvo? Žinai, aš pasakysiu, kad vat irgi vat, apie tas žinutės, vat, kai sakiau, kad asistentė kartais atsiunčia, žinai, pasijuokti, tai buvo, kad aš pasidalinu tokiam patirtim. Antidepresantas yra laikinas sprendimo būdas. Taip sutinku, kad yra ligonių, kuriems to reikia visą gyvenimą. Tai yra ten bipolinis sutrikimas, dar kažkokie sutrikimai, žinai, kur tu be medikamentų tiesiog tu negali gyventi. Taip gavosi, kad aš pati sausio mėnesį, aišku, tai buvo ir dėl svorio, aš labai stipriai sugalvojau, kad nu, aš norėčiau, nes aš pradėjau domėtis, kiek tai gali veikti mano augantį svorį. Labai daug buvo nuomonių, kad veikia, mano psichoterapeutė sakė, kad neveikia, bet aš nusprendžiau pabandyti, žinai. Tai yra ir svoris, ir tiesiog kiek galima kiekvieną dieną tą tabletę save dėti. Nu, ta prasme, come on, nu, tai kiek aš dabar tartai tiesios, tai turi baigti. Sąmoningai pati priėmė. Taip, kitas dalykas, migrena pablogėjo, nebegerinti antidepresantų, nes... Pablogėjo labai stipriai, dėl to, kad aš buvau visiškai skausmuose, verkime ir taip toliau, kai mečiau, bet aš tiesiog iškentėjau, o man padėjo sportas. Tai aš tada tuo metu sugalvojau, kad man reikia mesti antidepresantus, pradėti sportuoti, pradėti geriau valgyti, tiesiog susimti ir pradėti rūpinti savim, nes aš buvau pamiršus save. Ir viskas, ir nuo sausio pirmos dienos aš išėjau stadioną Tenerifei ir pradėjau vaikščioti, grįžus, pradėjau eiti kickboksą, tada pradėjau eiti pas tinderį-svinderį sportuoti, nežinodama to. Bet tada... Ai, tu jo klientė buvai? Aš buvau jo klientė, jos visą vasarį kovą, bet ačiū dėl, nu, kai visą tai vyko, tai aš buvau balis, žinai, man pradėjau visokas moteris rašyti, nebegrįžau pas jį. Nice. Tai, žiūrėk, kaip pat... Liko skolingas man, bet aš jau nebeprašiau tų knygėlių, galvoju tiek to, jo, buvo žiūrėjo kinga, nes man pradėjo moteris rašyti, žinai, kad tipo... Čia prie jūsų ar nelindo, sakau, ne, aš per daug stipri, mano santykiai per daug geri buvo, aš nebuvau silpna ir nes jisai jėmė silpna, žinai, toks grobonis, ir tipo, davai. Nepasidavė. Nu, blem, aš niekada nepasakau, kad man su mano vyru blogai, žinai, 3 vaikai, aš su vaikais atėdavau į sportą, tai, nu, ką jis ten, žinai, jaučiu pagalvoju, aš tos per daug ne variantas. O, je, žinai, palieskim tavo svorio temą, nes kelis kartus užsiminėjai ir tu taip jakingai pasakai, kad per kamerą atrodo, tai tu žinai, kad per kamerą visą laiką pridedi 10 kg. Bet kiti nesupranta. Kiti nesupranta, nu, tai blogai, kad jie nesupranta, gal jie savęs kameroje nemato. Bet tikrai prideda svorio, aš net pats šitose laiduose matau, kad mano žandukai pasipūtė yra. Net ir šuo atrodo, pavyzdžiui, didesnis. Oi, tikrai dabar čia atrodo galingas didelis šuo. Žinai, tu visai nesenai parašyti tokį įrašą. Mhm. Niekada nemaniau, kad sverdama tiek, kiek dabar sveriu, jausios tokia graži, pasitikinti savimi ir laiminga, nes svorį esmė. Kokios buvo didžiausios kliūtys, priimant save tokią, kokią esi dabar? Matai, kaip yra, kad tas svoris irgi... Man sinu, kaip pirmą kartą pamačiau, kad aš... Nes aš labai nesisverdavau. Aš tiesiog kažkaip gyvenau, žinai, ir prieš 2 metus... Sugalvojau užlipti, man atrodo, kad prieš 2 metus užlipau ant svarstyklių, pamačiau svorį, kokio gyvenime nemačiau, galvojau, kad svarstyklės Dubajaus viešbutį yra sugedusios, žinai. Tada tikrai grįžu. Ne aš priaugau svorio, čia svarstyklės kaltos. Lieva, čia tas 5 žvaigždžių viešbučio svarstyklės. Čia specialiai, žinai. Tu pats puikiai žinai, koks yra kūnas, va dabar, pavyzdžiui, mano tas svoris, ane? Realiai, jeigu aš, va taip, sakyčiau, kiek aš sveriu, tai realiai manęs netenkina šitas kilogramai, ane? Bet nu visai kas kita, kai tu sportuoji ir turi tos kilogramus. Nes nu, man labai sunkus tas svorio metimas yra ir aš dar turiu tikrai tikslų ir visą kitą ir žinau, kad man pavyks. Iki metų galo tai tikrai ir ta prasme... Tai dabar duodi kilogramai... pažadą čia laidoje, kad iki metų galo tau pavyks. Pažadas. Nu, aš galvau per vasarą numės kilogramų. Ne kitiem pažadą, savo pažadą. Jo, nu, man žinai, kas yra. Ne tiek tas išeiti iš to L rūbų dydžio į tą Emą pagaliau, bet aš sakau, aš... tiek sveriant, nesportuojant, kaip aš atrodžiau ir kaip dabar. Šikna atsistojo, žinai, pilvas plokščias, kojos tangresnės, nes man tinka ir patinka. Aš jaučiuosi seksuali, aš jaučiuosi graži ir man viskas yra okay. Tavis, gali būti mažiau, bet dabar jau aš jau pasitikiu savim. Aš nesiparinu sudėti trumpą suknelę, trumpus šortus, aš puikiai jaučiuosi su mūdimu, kur taip toliau, nes aš buvau pradėjęs nebesijausti gerai. Bet čia dėl to, kad grinai nesportavai ir kūnas buvo nestandus. Jo, jis ir nestandus, žinai, ir ta prasme valgiau, žinai, iš tikrųjų beleką, belkiek. Aš atsisakiau gluteno ir laktozės. Man labai labai stipriai pasikeitė, žinai, visas savijauta, nes aš kalti, žinai, kaip na, eini į kavinę, pavalgai, ai, tai čia gal, nežinau, nešviežia buvo, ai, per daug, ai, nelaiku, ai, per vėlai pavalgai. Na, žinai, visą laiką sugalvoji kažkokiu tai dalyku, o aš kai kovo mėnesį man pasakė, jūs turite celiakiją, nu, nes kas yra ne tai, kad netoleravimas gliuteno, bet liga. Tai turite celiakiją ir turite netoleravimo laktozį ir man toks tipo, nuvažiuoju tada į parduotuvę,
ėjau per visus skyrius, ką čia pirkti, žinai, nes, nu, tipo, labą dieną, žinai, viską turi pakeisti, tai mano šeima dabar irgi, kadangi nugaminu, aš tai vartojam pieną be laktozės. Irgi dabar nevartoja nieko. Ja, nu, taip išeina, nu, nes vartojam pieną be laktozės, sviestas be laktozės, be gliuteno miltai ir viskas yra puiku, tu atrandi produktus, kurie gali būti ir jie yra geresni, ir aš džiaugiuosi, mano visa šeima valgo geriau. Tai labiau dėl sveikatos susirūpinai. Labai dėl sveikatos, nu, žinai, pavyzdžiui, dabar ketvirtą aukštą užlipau. Ir, nu, taip, ok, užlipau. Nu, jau buvo toks, kad užlipė ketvirtą aukštą ir jau toks, kokia čia per nesąmonė. Su vaikais eini kažkokį žygį kažkur, pavyzdžiui, kokį dviračių, važiuoju 10 kilų, man ten iki Palangos, primint, gal iš Kunigiškių, užtenka. Dabar nuvažiuoju 10 kilų, noriu toliau važiuoti, žinai. Nu, šitie dalykai mane veža, tamsime, mane veža, kad aš galiu daugiau, taip, kad tu turi daugiau ištvermės, žinai. Nu, tiesiog pasaka, žinai, ir aš niekada nebuvau užsikabinusi sportuoti, man aišku, kickboksas žiauriai daug tos ištvermės duoda ir aš tiesiog laukiau va šią savirtojimą, tai jis vėl atgal grįžtų, tai man tiesiog net žirpuliukai eina, man aš kaifuoju nuo to, žinai, ką aš darau. Tai tu dabar atradai tokį yin-yang savyje, tu atradai ramybę, tau dėl savo išvaizdos ramo ir dabar nebestresuoji, nes man tai aš perfekcionistė, man niekada nebus gerai. Niekada. Vat kaip tu sakai, vat kaip la, tipo, vat, nu, vat, pagimdėjai vaikus, tai jo, aš matai, aš maitinau savo tris vaikus, savo pieno. Daug energijos atiduodavai. Dabar se, aš, va, taip traukiu pieno tą pusę valandos, kas tris valandas traukiu pieno, tai per tą vieną traukimą, aš nežinau, ten turbūt štuką kalorijų palikdavau, nes aš suvalgydavau halvos pakelį, vaflių tris pakelius. Tai, aš ir jau kaip nenormali, aš belė kiek daug valgiau, svėriau ten 2 kilų, žinai, 2 kilų mažiau nei dabar. Nu, dabar esame, o ten, žinai, krūtinė, va, tokie bidonai buvo ir aš išmaitinau tą savo vaikus, man buvo žiauri gerą tą daryti. Ir kažkaip po to, kai mečiau, nu, žinai, toliau ryjau. A, įprotis atsirgi. Jo, nu, tai normalu, tai skrandis išsitampė, žinai, cukrų pripratęs vartoti, nes tau reikia bemiegęs naktis, visa kita, žinai. O klausyk, ką tu patartum merginom, kurios, nu, susiduria su tokia pačia problema ir turi viršsvorio ir dėl to stresuoja, teisintis. Kompleksuoja? Stoti teisintis ir ieškoti pateisinimų savo, ieškoti priežasties. Nes aš lygiai taip pat, kaip ir kiekviena kita moteris, sakau, nuo pirmadienio sportuosiu. Lygiai taip pat aš sakydavau, kad ten, žinai, ašgi nieko nevalgo, tu pagalvok, kiek makaronų vaikų dabaigiai, arba kiek tu, žinai, ten užkandai, arba kiek tu savaitgalį baliavoji išgeri ir kaip tavo medžiagų apykaitą sulėtėjo, žinai. Nu, ta prasme, čia tiek daug, žinai, dalykų, mes labai dažnai, nu, kaip pasakyti, neatsisukam į save ir taip sakom tik tai, kad viskas yra gerai. O kiek tu galvoji aplinkai takoja žmonės būtent tam grožio kultui ir dėl to, kad žmonės, va, tu sakai, nesiteisinkit, pradeda teisintis kitiems, ne savo, bet kitiems teisintis. Matai, kas yra, šiaip aš to pasakysiu, kad Lietuvoje yra labai daug nuostabių dalykų, bet kas liečia tą grožio kultą, jis yra be proto išpustas. Bet ir aš tikrai nuoširdžiai pasakysiu, kad aš šiaip tokia esu, kad aš labai daug merginų žaviuosi, žiūriu, ten ir vakar, pavyzdžiui, stojo mano ten vaiko klasiokės mama, nu, jinai tokia kūda, žinai, nusveria, kus kempingis, kilu, žinai, ir aš žiūriu, nu, pavydžiu, nu, bet, žinai, aš baltai pavydžiu ir aš nesiparinu prieiti ir sakyti, blema, kaip tu gerai atrodai. O nesugalvoji nueiti ir paklaus, ką jūs darot? Ne, genetiškai tokia yra, žinau. Panelė, ką jūs darot? Žinai, čia vat irgi aš ir su savo, pavyzdžiui, vat, kickbokso treneriu esu, žinai, išnekėjęs, aš sakau, blema, ten vat tokia vaida, žinai, pas ją irgi vaikšto influencerė pas jį, sakau, blema, sakau, nu, jinai tiesiog tokia, sakau, ryški, ir jinai, bet sako, nieko nedarom, beleka valgo, sako, jinai genetiškai tokia yra, sako, jai būti fitneso modeliu užtruktų ten, sako, 2-3 mėnesius su manim, žinai, bet yra tiesos, tau, sako, žinai. Metai būtų. Taip, arba taip. Daugiau sako, nes tu visai kitokio, nu, kitokia, žinai, esi, nu, ir tiesiog, tai va tas gal yra priėmimas ne tik, kad kokia tu esi, nes tu išstorėjai, o kokia tu esi genetiškai, savo genetiką tiesiog priimti, žinai, ir ne, aš to, ko nepriemu, aš geriau pasikoreguosiu, žinai, bet ką tu priemi, tiesiog su to susigyventi, nes, nu, kai kurių dalykų tu tiesiog negali pakeisti, aš kaip, pavyzdžiui, sėriau PM2, žiūriu nuotraukos, mano vis tiek ranka buvo stora. Nu, vis tiek buvo labai panašiai kaip dabar, žinai, nu, genetiškai tiesiog ta ranka yra tokia, žinai, nu, tu jos nenusipjausi. Tai, nu, kai kurie dalykai, jie yra genetiškai tokie ir tu nepakeisi, o ką tą, ką gali pakeisti. Ir jeigu tau tai nepatinka, tai tada gal laikas yra susijimti, kad pa kaip ir aš padariau, žinai. Nes man daug kas sakė, o Jezu, tu čia tiek varai 5 kartai sportas? Tai va, tu čia taip, va, čia vos ne maistą pradėjai sverti, dar kažką, ir tas maisto svirimas irgi buvo ne dėl to, kad aš čia pradėsiu sverti dabar kiekvieną dieną, kiek aš ten ko įsidėjau. Man reikėjo savaitę svert maistą, kad aš suvokčiau, kad mano skrandis yra ne tokio dydžio.
Nu, žiūrėk, aš pažiūrėjau, darau valgyti vyrui. Nu, tai padedi savo ir padedi vyrui. Tiek pat. Nu, taip, bet jisai tai yra sveria aštuom kelis ir jis yra metro aštuom. Tai kodėl tu, būdama metro 60, norėdama numest svorio tiek pat suvalgę arba daugiau, žinai. Tai aš labai pradėjau tą daryti valgyti mažiau nei vyras. Mm-hmm. Jeigu mes kavinį valgom, užsisakom kažkokią porciją, aš tengiuosi jam palikti, žinai, nu, tarsime daugiau. O jisai tik laimingas dėl to. Ne, tai valgyk, viskas gerai, valgyk. Tai žinai, mane myli, tai tu... Jo, bet labai svarbu tą dalyką padaryti. Pakalbėkim šiek tiek apie jūs su vyru, bet iš verslo pusės, nes mm-hmm. čia labai įdomu tas jūsų tendemas ir vis tiek nemažai porų versluose pykstasi, nemažai ir išsiskiria dėl tų verslų ir šiaip sunku daryti verslą. Kartais žmonėms iš visų sunku šalia vienas kito dirbti, o jūs kartu darot verslą. Kokia yra jūsų paslaptis nesusipykti? O jeigu pykstatės, tai dėl kokių dalykų ir kaip susitaikot? Jo, kaip ir stengiuosi, kad asistentė atsakytų žintes, kaip stengiuosi nematyti komentarų, kaip stengiuosi tą, na, daryti ir visą kitą. Lygiai taip pat aš stengiuosi susikurti tokią aplinką, kuri man darbinė aplinka būtų tinkama ir priimtina su vyru. Tai kaip pavyzdys, mane erzina būti vienam kabinete, kai dirba, ane? Tai turi tą atskirus kabinetus. Aš tiesiog neturiu kabineto, aš galiu atsigulus dirbti ir man faina. Okay. Nes jam reikia kompo, žinai, ir mes nesėdėm vienam kabinete. Mane užtisai, jisai, nu, aš ateinu pasitarti, mes pakalbam, man viskas yra gerai. Pavyzdžiui, man anksčiau atrodė, kad faina yra sportuoti kartu, žinai, nu, bet tada galvoju, dirbam kartu, gyvenam kartu, dar sportuoti kartu. Ne, mes turim turėti atskirą laiką kartu. Tai numarom, kokius ten, aš esu perfekcionistė, mane erzina, nes jisai neteisingai ką nors daro, žinai, ir netaip reikia. Tai aš pasirinkau nebūti kartu ten, kur mane erzina, ir tada viskas yra gerai, nes kam save kažkaip tai kitaip, nu... Okei, okay. Sąmoningi sprendimai. Jo, tiesiog sąmoningi sprendimai, nebūti ten, kur tos situacijos labai nervina, dėl kažkokių susipikimų ir ne. Aš visą laiką stengiuosi argumentuoti, nu, tarkime, atidarom dar vieną parduotuvę. Sakau, argumentuok, dėl ko mums to reikia. Nu, jis pasako savo argumentus, aš pasakau savo argumentus ir tada jis sako, nu jo, gal gerai tu sakai šitai. Bet moka nusileist, tai yra labai gerai, nes žinai, vyrai būna tokie dažniausiai savo ego. Matai, aš žiūri, gerai argumentuoju. Moki pagrįsti savo mintis. Jo, nu nes tarsi aš pasakau logiškai, nes jis yra labai stiprus maksimalistas. Labai. Na, aš esu maksimalistas ir jisai, bet jisai yra toks kaip bepratis maksimalistas. Realiai, jeigu ne jisai, mes tiek nebūtumėm pasiekę, bet jeigu ir aš mes, nu, irgi daug ko nebūtumėm padarę, tai mes tiesiog viens kitą papildom, kad taip gaunasi, kad kai jisai sugalvojo dar vieną kažkokią krizę idėją, aš sakau, pala, gal gali biškį stop, nes aš net laikysiu. Mhm. Mano paskutiniai pasakymai jam vat ir buvo, kad nes kaip ir turėjom jau pasirašinėti sutartį, žiūrėk, sakau, klausyk. Ką tu manai apie mano psichologinę sveikatą? Nu, nesakau, aš net laikysiu, man per daug, sakau, man too much, sakau, man dabar yra per daug. Kodėl mes turime dar daryti? Nu, kiek jūs turite dabar parduotuvės? Šešios dabar. Šešios parduotuvės. Aha. Dabar persikėlinėme naują dar didesnį sandėlį. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O klausyk, kada čia viskas prasidėjo? Tai čia viskas prasidėjo... Prieš 4 metus. Prieš 4 metus. Ar gali papasakot pradžią? Na gerai, tu esi influencerė, tu užsiauginai realiai savo sekėjus tiesiog dėl to, kad trinukai gimė. Nu, bet ir aš visai įdomi buvau. Nu, bet realiai, realiai buvo įdomu tai taip, istorija, kad istorija, trinukai. Taip, istorija trinukai. Tu pajautėjai, kad tave seka ir pradėjai, kaip sugalvojai iš visą šopą atidaryti. Ta prasme, nu, vat... Tu labai gerai, šiaip tu atsakai pats mano klausimą. Kadangi visa socialinė medija yra labai pilna, gali būti ir, nu, gali, galimai yra pilna visokios... informacijos, kuri galbūt ne iki galo yra teisinga ir taip toliau, tai man tiesiog atėjo prieš tos 4,5 jau metų gaunasi, jo, jau 4,5 metų, tai kiek daug jau. Tai tiesiog atėjo toksai jausmas, kad aš nebenoriu, kad man kažkas aiškintų per gairės, žinai, viską. Nes aš tu dabar, nori pati padaryti viską. Aš noriu pati, taip kaip iš tikrųjų yra, o ne dėl to, kad man parašė, kad tas kremas labai geras, žinai, ir aš pradėjau suprasti, kad aš nebenoriu reklamuoti, nu, imsiu paprastą pavyzdį dar vieno kremo, jeigu aš naudoju tą kitą iš tos kitos reklamos, kuris man tiko ir patiko. Tik, žinai, ir kažkaip labai, labai, labai natūraliai, kad tai nebuvo, tikrai, aš pasakysiu, prieš 4,5 metų mes tikrai negalvom, kad mes būsim Akropolis ir visi Akropoliai mūsų norės. Mes tikrai negalvom, kad turėsim, žinai... O ką jūs galvojate tada? Na, jūs nieko, iš viso... kad mano sesė, mano savo namuose, kambarį, padarysim jai tokį darbą, mes negalvom nedirbti tenais. Mes galvom, kad atidarysime šopą, nes, nu,
žinai kaip, jeigu dabar, pavyzdžiui, darinėtum, tai tu gali pažiūrėti pavyzdžius, kiek kas suprekiauja, kas ką maina, ką pardavinėja, taip toliau. Visa tai buvo iš mūsų namų buities, iš mūsų namų vonios ir taip toliau. Ir toksai buvo, nu, nežinom, nei ką, nei kaip čia pardavinėti, su 105 prekių pradėjom, dabar 4000 turim. Ir toksai, žinai, tai va sesės kambarį. O jūs iš karto, jūs nedirbo dropshipping, iš karto užpirkinėjot prekes visą iš savo laiką, pinigų. Visą laiką, iki pat šitos dienos, jo. Aha. Matai, kaip yra, mes ir dropshippingų nedirbom, ir mes visą laiką viską siunčiam iš mūsų, nes pas mus labai daug skirtingų prekių, ir jas visas reikia sudėti vieną dėžę, vienas dalykas. Kitas dalykas, mes tik būnant vietoj galim užtikrinti kokybę nuo A iki Z. Man netinka, kad kažkas kitas vietoj. Bet žinai, pati pradžia, turėt kažkokių santaupų, kad rizikuoti su santaupom ir užpirkti prekes ir sakyti, nu bandom, išleisim. Koks buvo pats pirmas investicinis kapitalas, kurį išleidot prekiam? Žinai, kaip buvo, kad mes iš pat pradžių, didžiausias užsakymas, tai buvo iš Australijos vaikiškų indų, su kuriais mūsų vaikai užaugo. Tai tada aš atsiminu, lemba, turėjau aš ten, tarkime, iš savo influencinimo užsidirbus tų pinigų. Kokia tai buvo suma? Labai lemba, žinok, gal apie 10 tūkstančių. Mm-hmm. Tai nebuvo kosmiškai didelė kažkokia tai suma. Ir aš atsiminu, tada darėme Australiją pavedimą už tuką 700 eurų, žinai, ir aš taip galvoju, taip sakau, Mindy, lemba, nu, o tu jeigu sakau, nieko neparduosi? Nu, taip, žinai, kai tu nieko nežinai. Ir toksai buvo, nu kaip čia, ką čia daryti, čia kažką, žinai, ir kaip po to galvoju, blemą po to, kai jau ten po 6000 tos pačius indus, žinai, užsakinėjom, nu dabar žinai, kaip viskas, žinai, greitai išaugo, bet užsakėm tą, žinai, ir mes viską padarėm pas mano sesę, mes kosmiškai greitai išaugom, nes mes atidarėm pas sesę kambarį, kitą dieną buvo sesės koridoris, kitą dieną buvo sesės mėgamasis. Jūs tiesiog dienom augot. Mes per savaitę užaugom taip, kad mes išnuomavom sandėlį 100 kvadratų. Wow. Per savaitę. Bet čia viskas tik tai iš Instagramo atėjo žmonės. Jo. Aš atsimenu, pirmą paleidau šopą po 4:00 vakaro. Ir iš pradžių, taip žinai, ten pirmos minutės, žinai, nežinai, kas čia bus, žinai, ir taip vakarepiam užsakymu ir toks buvo... Okay, žinai, nu tipo, kaip? Kitą dieną vėl ir tada po 12:00 sėdėjau ir pakavau su sesė ir mano vyras sėdėjo su vaikais su kompu. Vaikam buvo 3,5 metų. Ne. Ar mažiau? 2,5. Tai jeigu dabar 4,5 metų. Taip, 2,5. Vapšia, nu, tuose, 2 metai vaikam, jie namie, yra karantinas. Jisai viską ten keldavo į puslapį, pats viską jisai darė. Tai vyras prie kompo su vaikais. Nu, vaikai, 3 vaikai, 2,5 metų. Šaunuoliai. O aš pas sesę važiuodau rytę, grįždau pirmą nakties, pati sudėdau, nes mes neturėjom nei sutarčių su Omnivom, nei su Dibidi, su niekuom, žinai. Į paštomatas važiuodavo dėti viską. Taip, vakare naktį dėdavau. 1:00 grįžtų nakties, atsikeliu ir vėl važiuoju ir po savaitę supratau, nu jau ne, nu dabar aš turiu vaikais rūpintis, nu tai vaikai neina į daržą nieko, nu daržą nesąmonė. Jo, ir tada nusamdėm pirmą darbuotoją po savaitės, tada po darbų savaičių dar vieną, tada dar vieną, žodžiu, žiauriai greitai išaugom. Dabar 2023 metais jūsų apyvarta siekia 3,1 milijono eurų. Mhm. Tai man tik tai vienas klausimas kyla. Kokį turite tolimesnį tikslą? Kokią jūs turite viziją? Kur tai gali aukti? Turim daug vizijų ir iš tikrųjų galiu prasitarti, kad tai yra užsienis. Ir jau netrukus prasidės šiais metais. Latvija ar Lenkija, kuri kaimininė šalis. Bet jūs šaunuoliai, žiūrėk, iš visų elektroninių parduotuvių, kurias turi influenceriai, tai jūs esat vieninteliai turbūt, kurie yra visose prekybos centruose. Matai, kaip yra, kad mūsų yra... Kodėl jūs pasirinko tokį kelią? Pavyzdžiui, Natalija, man atrodo, jinai turi sandėlį parduotuvę ir tik tai internetu viską prekiauja. Sigel irgi, man atrodo, turėjo butiką kažkokį po to uždarę, aš net nežinau iš tikrųjų. Nėra taip matoma, o jūsų tai tikrai akivaizdžiai matoma. Matai, kaip yra, mes truputėlį žiūrim, žiūrėk, aš pasakysiu taip, kaip pat aš kalbu, irgi su vyru, sėdėtumėm dviese, ne? Nu, arba ne dviese, arba tiesiog sėdėtumėm visą laiką sandėlį. Bet kas tada būtų? Nuo ryto iki vakaro turėčiau skalbt, nu žinai, nu aš nenoriu to. Mhm. Aš noriu atostogauti, aš noriu būti su vaikais, aš nesu apsistačiusi belie kiek, žinai, žmonių, aš labai noriu turėti gyventi gyvenimą ir aš noriu ir padirbti, bet ir gyventi gyvenimą. Ir aš žinau, kad tikrai nei ten vienai, nei kitai, kurią vardinai, jam nėra lengvi tie gyvenimai. Nebent jos taip gal ir yra kitaip, gal man kitaip atrodo, žinai. Bet tikrai jos dirba labai daug, jos yra labai tikrai ir protingos, ir darbščios, ir ta prasme tikrai, nu, jos labai daug padarysis yra tiek viena, tiek kita. Bet galbūt mūsų šiek tiek yra kitoks požiūris į verslą, mes žiūrim kaip apskritai brandą, nu, jų parduotuvės stovi ant jų vardų.
mūsų yra jau kas kita. Mūsų yra Symmetry Family Shop'as, kurį galbūt už savaitės galėčiau tau pateikti pasiūlymą nupirkti mūsų verslą ir mes galėtume turėti pinigų išvažiuoti nusipirkti Tenerife namą ir gyventi. Nu, supranti, mes šiek tiek kitaip žiūrim į apskritai tą verslą, jo tvarumą, į pas mus kitoks modulis, žinai, yra, pas mus, nu, neina viskas tik tai vienant akcijom pasiūlymų. Nu, kažkaip, nu, tiesiog kitokie tie verslai. Mes galbūt, žinai, kaip aš pasakysiu, kai man sako influencerio shopas, nu, mes jau biškai iš to norim išeiti, žinai, nes ten vis tiek influencerio shopas, nes viskas yra ant to. O pas mus toks yra brendo auginimas, parduotuvių tinklo jau auginimas, žinai, ir mum, kai jau susisiekė iš kitų šalių, nežinau, kaip jie mūsų randa, bet jie nori frančizės turėti, žinai, savo, nu, šalyse mūsų parduotuvės, nes mato mūsų, nu, kaip mes stipriai augom, kokie mes esam stiprus, žinai, ir, nu, labai kažkaip tai džiaugiuosi, kad, nu, mes, būdami iš tokios mažos šalies, žinai, ten, pavyzdžiui, kokį nors ten atstovaujam Brazilijos vieną brandą visą Europai po 3 metų kartu, nu, tai yra daug, žinai, ir kažkaip kuo toliau, tuo labiau augam ir mes visą tai darom labai rimtai. O klausyk, dabar jau, kai yra tiek parduotuvių, tu stipriai jauti savo įtaką iš socialinės medijos pardavimams, jeigu tu, tarkim, nustotum savaitę daryti storius. Nu vis tiek, aš nuoširdžiai pasakysiu, mes samdom ir kitus influencerus, didesnius už mane influencerus ir būna 0 pardavimų. 0. Nu ir man tada nesuvokiama. Nu, tipo, 0. Ne vienas, ne 2. 0. Ir toks, tipo, kaip? O klausyk, vat, kai mes kalbam apie visus verslus, vis tiek tai generuoja kažkokius tai pinigus ir tai yra finansija, ne? Tu užsiminėjai, kad tau nereikia hermestašių, bet vis tiek, vairuoja gerą mašiną, turi vardinius numerius, vis tiek atrodo šiek tiek... Ne, aš sugalvau tos vardinius numerius, kurių nenuskaito niekur prie jokių parkingo šitų čitelių. Mano vyras, žinok, žinai, aš vis laiką važinėjau, aš vargstu, kad išvažiuoti. Čia vyro mintis buvo? Jo, čia jo mintis buvo ir dar vienus yra nupirkęs, kurie panašus yra irgi, nu, į mūsų simetrija. Ir jis taip, aš turiu dar vienus tokius numerius. Bet šiaip iš esmės, jūsų šeimos požiūris į pinigus, koks jisai yra? Jis yra labai sveikas ir aš iš tikrųjų, dėl to aš labai tokia esu, žinai, labai džiaugiuosi, kad vėlgi mes normalų vyro turiu. Kas yra sveikas? Ar gali papasakot? Sveika yra tai, kai tu procentaliai vertini savo galimybės, nes, žinai, tas toksai yra, kaip pavyzdys, ne, nu, koks nors, tai nežinau, ten X džiavintuvas, kuris kainuoja 600 eurų, ne, aš jo neturiu, nes aš turiu tokį pačio galingumo, tokį patį, tiesiog trigubai pigesnį. Ir, nu, man nereikia to daikto vien dėl to, kad jis yra X daiktas, žinai. Brandinis. Jo, ir tas toksai, jo, yra, tarkime, taip, aš turiu brandinių tašių, ten batai pas mane tašės, ten diržai yra brandiniai, bet rūbai man yra įsaukiai ir aš galiu, tasme, ir Zara, ir visi Lietuvos butikėliai, taip toliau, ir aš nešioju tos rūbus iš tų parduotuvų. Su vyru diskutavom, kaip tik vakar, šitą dalyką. Sakau, žinai, sakau, vat, aš galiu palyginti Dubajų ir Tenerife. Dėl ko man labai patinka Tenerife, nes aš ten galiu vaikščioti su Birkenstokais, su timpom. Vieną dieną surišus kūšę ant galvos ir visiškai nesiparinti. Ir aš esu tas pats žmogus, kuris nuvyksta į Dubajų. Ir tu užsinorini ir tu nori Rolekso. Nes tavo aplinka tokia. Ir Lietuvoje labai labai stipriai yra tas dalykas, kad nu, tu užsinorini. Čia yra toksai psichologinis dalykas, užsinorinimas, kad tu... O nejauti spaudimo ir iš aplinkos, pavyzdžiui, tokio teisimo, na, kaip pavyzdys, tarkim... ta pati tašė, ar koks automobilis, ar kažkas, tu sakysi, ką žinau, ne, man, tai, žinai, man gerai ir maišas rankoje. Sakys, nu ką, tu kokį maišą, tau reikia čia normaliai hermesą pirkti, ką tu čia žiūrėk, nu tai vis tiek uždirbi, van tokios parduotuvės, įvaizdis, viską, ir tu, tipo, tada tave vos neįtikina aplinka, kad tau reikia pagal statusą turėti tos dalykus, kurių gal tau net nereikia. Ne, tai va tas yra, aš tarkim važiuoju į Tenerife, aš galiu vežtis tą vieną, žinai, paprasčiausią tašiuką ir pravaikštų tos 3 mėnesius ir net nėra kažkokios tai minties kažkokį taustėtų. Varai Dubajų per dieną 3 tašias pakeitė. Nu tiesiog, tai yra aplinka, žinai, kokioje tu esi, dėl to man gal taip ir traukia Tenerife. Tau aplinka ta labiau patinka Tenerife. Man yra Tenerife, jo. Ok, Simon, ačiū tau labai, tai palinkėsiu tau stiprybės toliau atlaikyti visus įmanomus kažkokius tai gandus, kad tavęs tai neliestų. Palinkėsiu sėkmės tau sporte, kovoti su savo demonais kokiais nors ir tiesiog mylėti save kokia esi. Ir palinkėsiu kuo greičiau įsikraustyti į namą, į savo svajonių namą. Ir, nu gal vaikai nebaigs mokyklos. Ir tam svajonių name patirti tą laisvę, kurios taip nori. Gerai, ačiū tau labai, kad pasikvietė ir žodžiu. Ir aišku, sėkmės užauginant šitą
vilkolakį. Jis šiandien pradėjo graužti. Na, matau, kalasi dantis. Bet čia pirmą kartą, žinok. Kalasi dantis. Vakar dar taip nebuvo. Antrą dieną turiu, tai vakar dar taip nebuvo. Tai ačiū tau labai, ačiū visiems, kas žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laiko, parašyti komentaro ir, aišku, paspausti mygtuko prenumeruoti. O su jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki.